Kaip atrodo Zero Waste gyvenimas? Kokius argumentus pateikti norint tikinti tėvus rūšiuoti? Iš šiuos ir daugiau klausimų šiandien jums atsako viena iš ekologinės parduotuvės Nula įkūrėjų, Rasa Siminaitė. Išklausyk iki galo ir sužinosi 5 ekologiškų dovanų idėjas, kalėdų progą, šeimai ir draugams. Labas, Rasa. Labas. Tu esi viena iš parduotuvės Nula įkūrėjų. Papasakok, ką ten pardavinėjat? Nulai mes pardavinėjom priemonės, kurios padėtų išvengti vienkartinio plastiko mūsų buityje, kasdienybėje, virtuvėje, vonioje. Žodžiu, tokios priemonės, kurios būtų ilgalaikės, kokybiškos ir etiškai pagamintos ir kuo ilgamžiškesnės. Aha. Kaip sakiau pradžioj, kad tu esi viena iš kūrėjų, tai kita iš kūrėjų yra vardu Ramona. Taip. Kaip susipažinai su ja ir kaip vystėsi jūsų draugystė iki to, kad viskas, atidarom parduotuvę internetinę? Su Ramona mes pažįstamos jau turbūt daugiau negu 10 metų, dar iš paauglystės laikų ir jinai labai greitai tapo mano geriausia draugė. Ir visas kelias iki tos elektroninės parduotuvės, arba kaip mes iš tikrųjų norim sakyti, tai yra platformos, kurioje mes ne tik siūlom priemonės be plastiko, bet ir kalbam apskritai apie idėjas ir bandom išjudinti visą šitą temą vienkartinio plastiko. Aha. Tai turbūt per tokį asmeninį sąmoningėjimą kilo, nes aš atsimenu, kokius paskutinius 3 metus mūsų su Ramona temos visos užsibaigdavo tuo, kad kaip mus erzina mūsų pačių suvartojamas vienkartinio plastiko kiekis. Ir tas ypač pasimatė tada, kai mes nors ir gyvenom atskirai, bet mes pradėjom rūšiuoti ir tada labai aiškiai pasimato, kad prieš tai, jeigu meti viską į vieną šiukšlių kibirą, net neatkreipi dėmesio, kuo jis tenai prisipildo, tai kai atsiranda atskiri konteineriai, kibirai tavo namuose ir atskiras yra plastikui, tai labai greit pasimato, kad kažkaip to plastiko susikaupia bent 4-5 kartus greičiau negu stiklo, popieriaus ar buitinio atliekų. Ir aš kai pradėjau žiūrėti, kas tame konteineriai pas mane yra, tai pamačiau, kad beveik visas tas plastikas yra vienkartinis. Įvairios pakuotės, įvairūs plastmasiniai daikčiukai, ausų krapštukai ir taip toliau. Ir Ramona, manau, irgi kažkaip tuo pačiu metu pradėjo tuo domėtis ir mes labiau pradėjom kalbėti tarpusavį, kaip galim sumažinti vienkartinio plastiko savo buityje, ką mes atrandam, ką jinai išbando, ką aš išbandau. Ir tada pradėjom matyti, kad gyventi namuose be vienkartinio plastiko yra sudėtinga, kad tų alternatyvų vienkartiniam plastikui irgi yra kuriama ir pasaulis vis labiau kalba šitą temą. Tačiau tas alternatyvas susirasti yra sudėtinga, nes jos yra išsibaršysios po visą internetą, nėra labai lengva gauti tų prekių ir kai į tai reikia investuoti daug laiko, tas yra nepatogu ir dažniausiai nueini tokiu vienkartinio plastiko pagundų keliu. Mhm. Tai mes kažkaip tai vis, nežinau, gal kokius pusmetį, metus, vis pabumbėdamas, kad galėtų būti tokia vieta, kur ateitum ir būtų vat, viskas vienoje vietai, kokybiškos prekės, kurios padėtų išvengti to vienkartinio plastiko. Po tų metų bumbėjimo mes supratom, kad tai gal imam ir padarom ir išsprendžiam ir savo tą problemą ir vis išgirsdavom iš aplinkinių, kad ir kitiem ta problema yra aktuali ir jie norėtų keisti savo įpročius to plastiko naudojimo, bet tai tiesiog reikia investuoti per daug laiko, tai tokia platforma jiem galbūt padėtų palengvinti tą perėjimą. Tai taip ir gimė Nula. O kaip idėja virto kūnu? Turiu omeny čia jau techninius dalykus. Manau, kad mes su Ramona esam labai gera darytojų komanda. Tai yra, aš pati labai lengvai užsidegu idėją ir kažkaip labai greitai pereinu prie veiksmų. Man labai nepatinka pačiai asmeniškai trypčiai
vietoje ir kažką bandyti, svajoti, galvoti, abejoti. Man visada norisi geriau jau padaryti nors vieną mažą žingsnelį tą dieną link to savo tikslo, bet pajaust, kad pajudėjai. Tai turbūt mes su Ramona labai taip tikslingai dirbdamas, po biškį, turėdamas aišku šalia dar ir kitus darbus, po truputį ir sustatėm tą savo elektroninę parduotuvę, kas dar galbūt taip apie verslo vystymą, kalbant, galbūt čia kita jau tema, bet man atrodo svarbu yra neapsibriežti per daug didelių tikslų, tai yra kai pradedi savo verslą, man atrodo, gali labai užsisvajoti apie didžiulės misijas ir didžiulės idėjas. Ir mes kalbėdamos tarpusavę apie nulą, irgi tų idėjų prisigalvojom daug ir įvairių, bet supratom, kad pradėkim nuo mažai. Pasidarom pagrindą ir tada jau auksim. Tai taip taip ir viskas vyko. Mhm. O gal gali pasidalinti ateities planais su šiuo verslu? Įvairius mes scenarijus svarstom ir iš tikrųjų tas mūsų kūdikis nula toks organiškas darinys, nes vieną galbūt pasiplanuojam, vieną išbandom, kažkas neveikia, bandom kažką kitą, bet vis tiek pagrindas tai tas pats, mes norim būti itin patogi vieta, rasti ekologiškas ir aplinkai draugiškas priemonės, kurios padėtų išvengti vienkartinio plastiko. Plius aš labai norėčiau išaugti į tokią platformą, kuri kalbėtų apie daugiau ekologinių problemų, nes manau, kad mūsų karta yra ta, kuri, kaip Obama yra pasakęs, pirmoji, kuri pamatys klimato krizės padarinius ir paskutinė karta, kuri dar gali kažką padaryti. Tai aš kažkaip labai nešiojos tuos žodžius savo galvoj visados ir noris man, būnant šitos kartos atstovė, būtent savo energiją, idėjas, savo kažkokius tai resursus naudoti ir klimato krizės problematikai spręsti. Tai nors mes ir pradėjom nuo vienkartinio plastiko tos problemos pasaulinės ir labiau tiksliau vietinės, mūsų vietinio sprendimo tokio, bet norisi išjudinti nulą ir kalbėti apie daugiau ekologinių problemų ir kaip kiekvienas mes galim spręsti jas. Mhm. Wow, dabar kur pacitavai Obamo žodžius, tai tai paveikė. Neseniai skaičiau per BBC News apie climate anxiety, klimato nerimą. Taip. Tai dabar aš bijau, kad man atsirastų jis. Bet tai yra sveika galbūt. Taip. Aišku, tas anxiety žodis yra stiprus ir man bent jau irgi būna tokių dienų, kur atrodo nuleidi rankas ir atrodo čia neverta nieko daryti. Bet tada išeini į žmonės. Labai dažnai tas anxiety kyla tada, kai aš nebesidalinu savo, tarkim, idėjom su kitais ir užsibūnu savo darbo kambariukyje ir neišeinu į žmonės ir atrodo, kad tik aš viena su tuo gyvenu ir niekas iš tikrųjų nesikeičia. Bet manau, kad keičias ir mes dar irgi dirbdama su nula labai dažnai girdim tą kritiką, kad tik vienas žmogus negali nieko padaryti. Ir aš tuo visiškai netikiu, manęs kol kas dar niekas neįtikina, kad vienas žmogus negali nieko padaryti ir pakeisti, ypač kalbant apie tokias problemas, nes manau, kad kaip tik tiek ir politikai, tiek ir verslai, jie reaguoja į tai, kas yra svarbu žmonėm. Jie reaguoja į paklausą. Ir jeigu mes kaip visuomenė, tai yra aš, tada tu, tada tavo klasiokai, mano kursiokai, mano kolegos, mano jau šeima, kur matau, kad irgi keičiasi, po biškį pradės balsuoti už tuos politikus, kurie kalba žaliosiomis temomis, nes dabar šita tema absoliučiai nekalbama, bent jau mano akimis žiūrint. Kai mes pradėsim rinktis tuos verslus remti, kurie vėlgi tą tvarumą ir ekologiškumą kelia į pirmą vietą, kai aš parašysiu kažkokiam verslui, arba net ir kaviniai, kad galbūt nedėkis tų plastikinių šiaudelių gėrimą,
kitą dieną tu parašysi, o trečią dieną dar 10 žmonių, o ketvirtą dar 100 žmonių, tai manau, kad tiek ir verslai reaguos, tiek ir politikai. Ir mes jau tą matom dabar, pavyzdžiui, Barboros pavyzdys, ar ne? Mhm. Jie prieš kelis mėnesius pristatė naujovę, galim sakyt, kad jų prekės gali būti pristatomas papiriniuose maišeliuose, ne plastikiniuose. Ir aš irgi esu įsitikinus, kad tai gimė ne šiaip savo ir ne šiaip, kad oi, kokia čia inovacija pristačius. Bet būtent vienas žmogus parašė jiem laišką, kad žiūrėkit, jūs man tiesiog per daug man tų plastikinių maišelių. Jie kitą dieną parašė dar 10, dar 100 ir dar 1000 ir jie tada suprato, kad žmonėm tai yra svarbu. Jiem kaip verslui svarbu, kad žmonėm jie patiktų. Bet klientas būtų patenkintas. Dėl to, man atrodo, kad tikrai nereikia nuvertinti vieno žmogaus pastangų, nes tas vienas žmogus paliečia savo vėlgi ratą, savo šeimą, savo klasiokus, savo kolegas. Ir galima tapti garsiais tokiais problemos ambasadoriais, galim patiliukais bandyti išspręsti. Pavyzdžiui, aš savo šeimoje niekados taip aršiai nediskutuoju tomis temomis, bet labiau taip padedu kibirą ir sakau, čia pabandom parušiuoti mėnesį. Arba padovanoju kokias dovanas, kurios vat, būtų tokios ilgalaikės ir, pavyzdžiui, iš nulos, kur kad jie pamatytų, kad tų alternatyvų yra ir taip tiesiog įnešu taip lengvai jų gyvenimą, kad maždaug pabandom, pažiūrim. Ir tai irgi gerą efektą gauna ir persiduoda tą idėją. Ja. Tai dėl to manau, kad nereikia jaudintis, ar reikia dirbti ir balsuoti už tuos politikus ir už tuos verslus, kurie tvarumą laiko prioritetu. Labai nuostabios mintis. Taip, dabar pereinam į ekologišką gyvenimą. Pagrindinė šio epizodo tema ir būtent orientuojamės į jauną žmogų, nepamirškime. Ir šitie klausimai iš tikrųjų yra užduoti iš mano aplinkos, tiesiog iš bendramiško, kaip sakant. Tai pradedam nuo tokio klausimo. Kokius argumentus reiktų pateikti, norint įkalbėti tėvus, pradėti rušiuoti? Ar tai kalbėti, ar imtis iš kart veiksmų, kaip tu vat pateikiai? Kad štai padėjau kibirėlį, pabandu mėnesį rušiuoti. Mhm. Labai priklauso nuo tėvų turbūt ir nuo santykių. Labiausiai, manau, naudinga yra tai, kad pažintum savo tėvus ir pritaikytum atitinkamas priemonės jiem pagal jau tą pažinimą. Mhm. Nes galbūt vieniem labiau veiks aršios diskusijos ir pykčiai, bet aš nežinau, ar taip tikrai kažkam suveikia. Bent jau iš mano aplinkos visi tie pokyčiai įvyksta iš pavyzdžio rodymo, kai tu ne kažką kritikuoji, nerodai pirštais, nebandai aršiai kažką tai labai ten įtikinti, bet tada, kai jo per sveiką ir šviesų tokį dialogą, bandai pateikti savo argumentus, kodėl mums visiems tai turėtų rūpėti, kai pasiskaitai mokslinių straipsnių, kurie duoda gerų tokių faktų, ne tik spėlionių, kuriuos tu gali vat, panaudoti diskusijose. Ir tada savo pavyzdžių, rušiavimu, savo kitais vat, įpročiais parodyti, kad ir tai ir tvariai gyventi yra netgi kartais patogiau, mhm. negu švaistytis vienkartiniu plastiku. Tai turbūt įsiklausykite savo tėvus ir tada pabandykite kelias taktikas, kaip geriausiai juos įkalbėti. Aš, kaip ir sakiau, buvau tokia labiau... Su mano tėvais gal ir nebuvo problemos. Mano tėvai labai patys iš savęs yra taupus, tvarus, nevartotojai, kas yra, kaip nevartotojai, jie vartoja kažkiek, bet tik tada, kai reikia jo, bet jie prioritetą teikia irgi ekologiškom prekiam, jie nemato džiaugsmo daiktų pirkime, kažkokiam vartojime, dovanose ir dar kažkame, tai turbūt dar ir tai man suteikia tokį pagrindą irgi šitai temai, toks auklėjimas būtent. Bet vis tiek jie ateina, pamato, kad tarkim man yra svarbu rušiuoti ir jie per tai irgi gauna to įkvėpimą. Tai manau, reikia tiesiog atsigręžti savo tėvus, įsiklausyti ir pažiūrėti, kas jiems vyks. Mhm. Arba patiems simtis tos pradžios, investuoti į porą šiukšlinių. Taip, jo, pradėti tai nuo savęs, nekritikuoti kitų, kol nepradėjai pats tvariai gyventi, tai
turbūt tai ir labiausiai veikia ir mano aplinkoje, kai draugai ateina ir pas mane pamato tos rūšiavimo konteinerius, arba tai, kad aš apsipirkinėju su daugkartiniais maišeliais, jie kažkaip taip pasiklausinėja, kaip man sekas. Aš jiem nieko nesiūlau, jie tiesiog, kaip tu čia tą darai, kaip kitą darai. Ir aš matau, kad pat susitinkam po poros mėnesių ir jie sako, žinok, aš irgi su daugkartiniu maišeliu jau einu į parduotuvę. Ir man smagu, ir mūsų santykis sveikas, nesusipykęs, jie nejaučia kažkokias įtampas prie manęs, ten išsitrauks kokio plasmasinio maišelio ir visiems gerai. Tai manau, pirmą pasirūpinkim savo įpročiais, o tada jau pereikim į platesnius vandenis. Arba dar, kad patys tiesiog aplinkiniai pradės pastebėti tavo įpročius ir jiems patiks, tai suvoks esmę jau. Taip, taip. Ką mesti į šiukšlinę, o ką dar reikia išvalyti prieš išmetant? Čia apie rūšiavimą einam galvą. Taip, labai geras, bent jau man, šaltinis yra rūšiuoji galvoji, .lt, kur lietuvių kalba galbūt net toks geriausias šaltinis, kur pasiskaityti apie tą rūšiavimą, ką kur mesti, kur ko nemesti ir kaip apskritai teisiklingai rūšiuoti. Tai aš išplaunu viską, kas yra bent kažkiek susitepę. Ar tai būtų plasmasė, ar tai būtų netgi popierius, pavyzdžiui, vat picos dėžutė, aš ir ją taip švelniai praplaunu, išdžiavinu, kad joje nebūtų tų likučių jokių. Tai viskas, kas yra sutepta ir kas eina į rūšiavimo konteinerius, tai manau, kad geriau viską praplauti ir bus ramu. Kad širdies neskaudėtų. Taip, ir pieno, pavyzdžiui, pakuotę, sulčių pakuotę, žodžiu, visus skystus ir su maisto likučiais esančias visas tas pakuotės. Kas vyksta su išrūšiuotomis šiukšlėmis, jeigu jos supilamos į tą pačią vietą komunalinių atliekų transporte? Ar nesi to mačius? Nes, tarkim, pas mūsų tai aš esu mačius. Mes rūšiuojam. Ir, na, ten būna, tarkim, plastiko ir popieriaus diena atskiros šiukšlinės ir tada pysti supila į tą pačią. Jo, plastikas ir popierius bent jau netgi prie mano namų seniau buvo atskiri konteineriai, dabar pastatė vieną bendrą plastikui ir popieriui, kiek aš žinau, juos išrūšiuoju tenai rūšiavimo centre rankiniu būdu ir tai yra... Nu, jo, tokia praktika, kad labai daug dar išrušiuoja ir rankiniu būdu atrušiuoja, kas kur eina. Tai čia problemos nematau va, dėl popieriaus ir plastiko, o pati jau senai planuoju ir noriu nuvykti bent vieną iš rušiavimo va, centrų ir pažiūrėti, kaip tas rankiniu būdu rušiavimas visas vyksta ir pavyzdžiui, kur keliauja tam tikri plastikai, nes jų ten rušių irgi yra. Nu, bent septynios. Tai čia irgi galbūt netgi idėja pašnekovui, kuris galėtų papasakoti visą tą grandinę, kur keliauja tavo šiukšlė, bet labai irgi čia priklauso, kokia ta šiukšlė yra, koks būtent, pavyzdžiui, tas plastikas. Bet jo, yra tas mitas, kad viskas supilama į tą vieną kibirą ir vis tiek viskas nueina į savartyną. Ir tiksai nepasitenkinimas atsiranda, kad tipo, aš čia rūšiuoju ir va, aš šnipštas gaunasi. Nu taip, yra tai, bet sakau, man, kiek aš žinau, tai labai yra ir to daug rankinio darbo perdirbimo centruose. Aišku. Kaip atrodo zero waste gyvenimas? Kas tai yra visų pirma? Nežinau, nes aš pati nesu zero wasterė. Ta prasme, nėra įmanoma būti zero wasterį, turbūt, nes tu vien jau važiuodamas mašiną, waste'inį, jo, gyvendamas namuose, naudoji elektrą, kuri vis dar nėra atsinaujinanti, tai nu, waste'inam, galim sakyti, bet aš, tai dėl to toks yra nu, labai stiprus zero waste pasakymas. Jo. Vienu ar kitokiu būdu mes visi darom poveikį, naudojam energiją, naudojam resursus, mes rengiamės visi drabužiais, kurie pareikalauja irgi didžiulių resursų tam, kad būtų pagaminti. Tai aš nežinau, kas yra absoliučiai zero waste gyvenimas. Galbūt gentis, kurios dar gyvena džiunglėse tam tikrose, galbūt jos plačiau papasakotų, kaip jiems sekasi. Bet aš pati praktikuoju tokį gyvenimo būdą, kuris su kuo mažiau waste to būtų. Ir skirtingose tiek ir sritise, tiek ir skirtingais būdais. Pavyzdžiui, vėl kalbant apie tą patį transportą,
nu, pagalvoti, ar tikrai negali keliauti kažkuo viešesniu, pavyzdžiui, nes manau, pas mus yra labai dar toksai stiprus automobilių tas kultas, aišku, ir nėra ir viešojo transporto ta infrastruktūra itin patogi, bet manau, kad gerėja ir dviračių infrastruktūros miestuose ypač. Tai vėlgi, taip tiesiog turbūt reiktų nusiteikti, kad nėra patogu pakeisti savo įpročius, bet kartais tikrai reikia tam, kad visi gyventumėm sveikiau. Tai dėl to aš, kalbant ir apie automobilius, labai visus skatinu atrasti tą viešąjį transportą, nes kiekvienas automobilis turi poveikį mūsų kvepavimui. Mhm. Arba tarkim, aš esu iš mažesnio miestelio, tai irgi rinkimės dviratį, rinkimės ėjimą pėstute. Taip. Nes mažas atstumas. Būtent. Tai dar ir sveikatai geriau. Būtent, tai žodžiu visi pliusai, bet mes vis tiek kažkaip nueinam tuo tokiu neva tai patogesniu, o labiau tai tingesniu keliu. Tai vėlgi, čia transportas. Tada, kalbant apie drabužius, gal apskritai reikėtų pradėti kalbėti apie tą vartojimo visą piramidę. Reduce, reuse, recycle. Mhm. Mes kažkaip labai esam susikoncentravę į tą recycle ir tai ne visi tai daro. Ir galvojam, kad recycle išspręs mūsų visą atliekų krizę ir plastiko krizę. Bet labai kažkaip užmirštam tos viršutinesnius žingsniukus. Reduce ir reuse. Tai mano pačios turbūt asmeninė piramidė yra reduce. Tada reuse ir recycle, nes aš kad ir ką veikiu, arba net, ar man reikia kažkokio tai naujo daikto, arba būtent vat, galvoju, kaip keliauti, tai kelis kartus turbūt pagalvoju, kaip, ar tikrai man to daikto reikia, ar tikrai man reikia važiuoti su tokia priemonė, gal aš kažkaip galiu žaliau važiuoti. Jeigu sugalvoju, kad jo, man visgi to daikto reikia, tada galvoju, bet ar tikrai reikia? Ar aš neturiu pas save jokių alternatyvų? O jeigu visgi reikia, tada bandai rinktis tokias priemonės, kurios būtų kuo ilgamžiškesnės, kad man nereiktų vėl galvoti apie to daikto pakeitimą po kelių mėnesių ar po kelių metų, kad jis būtų kuo ilgamžiškesnis. Tai visose gyvenimo srityse, manau, tas būtent zero waste filosofija ir tas gyvenimas atsiremia į sumažinimą savo apskritai to vartojimo. Ir tada antras žingsnelis ir reuse. Manau, mes turime tikrai pakankamai visko. Mes turim visi pakankamai drabužių. Tikrai, aš taip drąsiai galbūt sakau, bet manau, kad mes tikrai visai neblogai gyvenam, ta prasme, kad turime daiktų, kurie atlieka savo funkcijas, turime drabužius, kurie padeda mum nesušalti ir taip toliau. Ir labai dažnai nauji daiktai arba nauji drabužiai atsiremia į tai, kad mes kažkaip norim savo nuotaiką pasikelti, nes kažkas mum atrodo miela, žodžiu, tokie emociniai pirkiniai labiau negu kad praktiniai. Mm. Tai manau, kad tas reuse irgi atsirėmė tai, kad atkreipkim dėmesį į savo būtį, tai prasifiltruokim ir pasižiūrėkim, kad iš tikrųjų viskas, ko mums reikia, mes jau tai turim ir tiesiog pernaudokim maksimaliai daug kartų. O jau kai daiktas yra tikrai nebenaudojamas ir net nebepataisomas, tada jau surušiuojam. Tai jau, manau, kad zero waste gyvenimas, taip, bent jau iš mano perspektyvos, taip ir atrodo, visų pirma mažint. Mm-hmm. Paskui pernaudot maksimaliai daug kartų ir tada jau surušiuoti. Ganėtinai išsamei ir suprantamai. Jo, nėra taip sudėtinga, kaip atrodo. Svarbu imtis veiksmų. Taip. Kodėl reikia atsisakyti fast fashion parduotuvių? Labai geras filmas yra True Cost, kuris turbūt vaizdingiau parodo visą greitosios mados įtaką mūsų žemėje, sveikatai ir klimatui. Tai labai siūlau tiesiog pasižiūrėti, nes tas filmas gerai labai parodo visą drabužio kelionę pas tave. Ir kodėl būtent tas pigus, nežinau, tie pigus marškinėliai už 5,99, kuriuos mes galim nusipirkti H&M'e, kokia būtent yra jo tikroji ta kaina,
kur buvo užauginta ta medvilnė, kaip jinai buvo užauginta, kaip pesticidai, kurie yra naudojami medvilnės užauginimui, kuo greitesniam, paveikia bendruomenės, kurios gyvena aplinkui tas plantacijas ir tuos žmonės, kurie tenai dirba. Vėliau, kaip ta medvilnė yra paruošiama gamybai ir kaip yra gaminami drabužiai, kokiamis sąlygomis dirba tenai žmonės, kaip su jais skaitomasi arba nesiskaitoma, kiek jie gauna už tai atlyginimo ir kokių garantijų tiksliau negauna. Ir tada kaip visas marketingo pasaulis mums sulipdo mūsų sąmonę ir mūsų mąstymą taip, kad mums būtent tikrai reikia tų naujų marškinėlių ir kaip faina, kad mes gyvenam tokiam pasauliu, kur galim juos įsigyti dar ir taip pigiai, o panešiojus tris kartus, taigi jie tokie pigus, galim tiesiog išmesti. Ir mes turbūt nepagalvojam apie visą tą poveikį, kokį jau tie marškinėliai padarė pasauliui. Mes neįsivertinam, kad turbūt mums tų marškinėlių net ir nereikėjo, nes mes turim dar jų 10 stalčių, tiesiog galbūt mums jie yra atsibodę. Ir jo, tai turi, man atrodo, mados industrija yra ar antroji, ar tiesiog viena iš didžiausių, kurios daro įtaką klimato krizį ir aplinkos taršai. Tai dėl to reiktų, manau, atsisakyti ir neremti tų ypač greitosios mados parduotuvių. Tai tada kitas klausimas, kur pirkti drabužius, kad jie būtų kokybiški, atitiktų jauno žmogaus piniginę ir tuo pačiu tiktų minimalistiniam gyvenimo būdui. Tai vėlgi turbūt pasikartosiu visų pirma, įsivertint, ar tikrai reikia kažką pirkti. Nes turbūt pats toksai pirmasis atsakymas, kurį nori sakyti, tai yra dėvėtų rūbų parduotuvės, humanos ir taip toliau. Bet iš tikrųjų ekologiškiausia yra tai, ką jau dabar turime spintoje. Tai tikrai įsivertint, ar tikrai mums reikia kažką pirkti, ar tai tiesiog yra dar vienas emocijom paremtas pirkinys ir mums tiesiog norisi kažką turėti. Rūžavo, nes šio pavasaros spalva yra rūžava. Tai gal galim ir be to apsieiti ir būti laimingiam tiek pat, kiek ir nusipirkus. Tai pirmas žingsnis įsivertinti, ar tikrai reikia, o ar negalim kažką pasitaisyti iš jų turimų, gal netgi taip turėsi ir dar kūrybiškesnius tos drabužius. Originalius. Originališkesnius. Ir vėlgi, kas mane labai džiugina, tai kad netgi didieji mados vardai pasauliniai ir Lietuvos jau kalba apie tai, kad sustainable fashion is the new black. Tai yra, kad jie patys supranta, kad greitoji mada tęstis nebegali. Labai daug dizainerių, redaktorių pasako, kad jie nebenori būti to dalimi ir kad visi galvoja apie sprendimus, kurie pristatytų vat, būtent lėtąją madą ir kad žmonės matytų joje naudą. Tai netgi ir tie patys dizaineriai skatina reusing, pernaudoti tuos pačius turimus drabužius ir siūlo visokias idėjas, kaip galima atkurti savo drabužius, o ne tiesiog juos išmesti, kai tik jie atsibosta. Tai vat, toks pirmas žingsnis, įsivertint, ar tikrai reikia, tada įsivertint, gal galiu kažką tai perkurti ir patvarkyti. O jau trečias, jeigu jau tikrai kažko reikia, tai pirmoji stotelė yra second hand, turbūt jo padėvėtų drabužių. Pasidaryti su draugais drabužių mainų vakarėlius, kur turbūt jo visos draugės turbūt turi tam tikrą stalčiuką, kur jau deda ten biškai atsibodusius rūbus, bet tai, kas tau yra atsibodę, galbūt man bus labai fainas atradimas. Tai pasidaryt su draugiam penktainę vakarėlį, kur dar plius ir susinešat visos drabužius ir apsimainot. Tai naudotis jo platformom, Vinted, kur yra tai skatinama. Super. Koks keliavimo būdas mažiausiai teršia gamtą, ar žinai? Pestute. Taip, turbūt. Ypač jeigu dar ir užsimausiu batus, kurie buvo pagaminti kaip kažkaip tvariai ir etiškai, o ne dar viename fabrike greitai ir kuo pigiau. Jo, tai pastute. Ir pastute, nežinau, čia turbūt labai
toksai individualus dalykas, bet man einant peškom dar ir geriausiai mastasi ir daugiausia dalykų pasistebi. Aš pati esu dviračių mėgėja ir aš labai mėgstu keliauti dviračiais tiek ir čia Lietuvoje, tiek ir po kitas šalis, bet pėstute vis tiek aplėtina tave patį ir tu geriau pastebi, kas vyksta aplinkui. Detalės. O va, tarkim, imant iš tų transporto priemonių, tai traukinys, lėktuvas, laivas ar automobilis? Reiktų čia turbūt skaičiuot, vėlgi, mes čia šiaip tai vasarą skaičiavom su mano draugu, kaip mum ekologiškiausiai nuvykti iki Slovakijos. Aha. Ar mum visgi, ir mes tiesiog pažiūrėjom, kiek suvartotų mūsų lėktuvas, padalinom ten iš visų skraidančių kiekio žmonių, tada skaičiavom, kiek suvartoja jo automobilis ir jeigu mes dviese keliausim, tai vadinas tiek čia išmes, bet pat jeigu keturi keliausim, tai bus ekologiškiau galbūt. Žodžiu, visaip čia skaičiavom, tai priklauso nuo automobilio, priklauso nuo to paties autobuso turbūt, bet ir jo dar turbūt priklauso, kur tu keliauji ir kokios tos visgi tavo yra galimybės, bet kiek aš žinau ir suprantu, tai bent kol kas lėktuvai yra turbūt ne ekologiškiausias būdas, kol neturim jų hibridinių arba elektrinių, o visą kitą reikėtų skaičiuoti pagal atstumą ir pagal transporto priemonę. Bet aš tai visada esu už viešą transportą. Mhm. Ir to labiau, kad jo traukiniai, mes Lietuvoje turim labai, nežinau, man bent jau labai patinkančius traukinius ir visą sistemą, tai manau ir patogu, ir dar ir ekologiška. Aišku. Na ir pabaigai. 5 ekologiškų dovanų idėjos kalėdų proga šeimai ir draugams. Su sąlyga, kad tai įsitenka į jauną žmogaus biudžetą. Mhm. 5 idėjas. O koks yra jauno žmogaus biudžetas žmogui? Manau, kad iki 10 eurų arba 15. Gerai. Tai man atrodo, bent jo, numeris vienas idėja yra nuveikti kažką kartu įdomaus. Tai yra laikas. Vienas kito. Mes su sesė seniau turėjom tradiciją viena kitai kalėdom padovanoti kažkokią patirtį, kur mes abidvi kažką veiktumėm ir tai veiktumėm pirmą kartą. Mhm. Tai manau, nežinau, laikas apskritai yra geriausia dovana, kurią galim vienas kitam duoti, tai galbūt taip vat ir pagalvot, kad nebūtinai reikia daiktų. Mes tikrai visi tų daiktų turim, bet labiau kokybiškas ir geras, malonus laikas, o netgi tai yra kartais vertingiau turbūt arba ta išgerta per vieną valandą su draugu, negu jam įteiktas, nežinau, dar viena ten žvakidė, pavyzdžiui. Nežinau, šiaip šovių idėją. O tada visos kitos tos idėjos, tai manau, atsiriame, jeigu visgi norisi kažkokio tai simbolinio įteikimo, tai pagalvoti, ko tam žmogui tikrai reikia. Arba netgi paklausti, nors šiai irgi turbūt priklauso nuo draugystės, bet pagalvoti, ką mums visiems, ko mums tikrai labiausiai reikia. Tai, žinai, nuo turbūt bambukinių šepetukų tikrai, dantų šepetukų tikrai jie nebus nepanaudoti, tai labai puikiai priemonė. Galvoju dar mamom, manau, kad labai faina arba ir tėčiam labai faina dovanų idėja yra bičių vaško maisto drobelės, kurios irgi, manau, nebus nepanaudotos ir kurios bus virtuvėje turbūt naudojamos bent porą metų ir jos gali būti dar kartą ir dar kartą atnaujinamos. Tai gali būti, kad ir tie patys medžiaginiai maišeliai, kurie paskatintų draugą ar draugę eiti į parduotuvę, apsipirkti su tais medžiaginiais maišeliais ir taip išvengti tų plastikinių vienkartinių maišiukų, į kuriuos mes dedame sveriamus įvairius produktus. Tai vėlgi toksai tylus galbūt manevras palinkint draugui naujų įpročių galėtų būti vat, būtent tokios dovanos padovanojimas. Jeigu draugas mėgsta gerti kavą išsinešimui, tai irgi, manau, gera dovana yra daugkartinis puodelis.
kuris irgi gali atvykti su tokia potekste, kad visgi tie vienkartiniai kavos padeliai, jie yra neperdirbami, nes nors jie yra pagaminti iš popieriaus, viduje jie dengti plastiku ir tai yra labai sunku atskirti ir man atrodo, Lietuvoje mes to neturim galimybių padaryti. Tai vėlgi vienas daugkartinis podelis su palinkėjimu keisti įpročius irgi, manau, yra puikia idėja. Bet visų pirma, nežinau, aš esu už laiką kartu, kūrybiškumą kažką iškepant, padarant pačiam, o tada tiesiog individualiai pažiūrėti, kur palinkėtum draugui, draugiai ar šeimai patobulėti tokiuose įpročiuose ir pagal tai padovanoti ir palinkėti išmėginti naujus įpročius. Dėkui, Rasa. Ačiū. Daugiau informacijos šios serijos tema gali rasti mūsų Facebook puslapį ir Instagrame. Komentuok pastabas ir pasiūlymus kaip tobulėti, nes tobulėti tikrai norim, tad nebijome kritikos. Be to, kokia tema tave domina ir norėtume apie tai išgirsti? Šį epizodą vedžiau aš, Faustas Ragauskaitė. Garsas sueditina ir ties techniniais klausimais man patarė Kristupas Grigalavičius. O tave atlydė iš šį epizodą ir išlydė iš jo Eimanto Leknicko bytas.